ką, keliaujam į varžybas. Pirma varžybų diena. Sprintas laisvoju stilium. 1,5 km. Dabar einam į autobusą, kuris išvažiuoja maždaug po 10 minučių. I'm here with Gabriel. Yeah, I'm Gabriel. 17 years. Okay. 17 years. 17 years. 17. Yeah, 17. I'm go to start to Olympic. Olympic games. Now. I'm nervous. I'm very nervous, but go to the best. Run on the top. Yeah. So yeah, Gabriel is nervous. He's 17 years old, yeah. And he wants to go to the top. Yeah. Čia mūsų poliso tokia kabina. Čia mūsų ir lebaniečių. Jo. Dalinamės. O mūsų vaks rūmas kitas yra. Ten kur slidės tepo. Tai dabar einam testuosim slidės ir einam darysim apšilimą ir ne per už ilgiausio startuosime. Jo, tai va. Davai, daugiau, pop, davai, atidirb. Op, davai, gerai, eini, labai gerai, op, davai. Tai ką, po varžybų, dabar klasiką važinėjom jau, nes čia toks kažkoks planas įdomus. Tai bet likau 39 iš tikrųjų, labai norėjau pakviliuoti į ketvirtfinalius, bet nepavyko, netgi 5 sekundžių pritrūko. Gal galėjau šiek tiek nuo kalno daugiau pasispirt, tai gal būtų pakeitę per porą vietų. Tai va, bet šiaip džiaugiuosi savo rezultatų, pusę dalyvių pavyko aplenkti. Tai va, dabar Pjongčiango olimpiniai trasoje darau klasiką. Normaliai aukštį, sakyčiau, pakilom su slidutėm. Ten apačioj vyks ketvirtfinaliai. Tai įsim pažiūrėti, gal pafilmuosim šiek tiek. Išgėrėm šildą su Matu. Max Hell dabar. Tiksliau, Max Shield. Tai dabar tai pakaposim į kalnus. Kaip jaunimas startuoja pirmas ketvirtfinalį. Ką, esam mieste su Matu ir Kornelija. Biški pasikultūrinsim, paeksplorinsim. Ką rasim gerą, parodysim. Šiaip dabar fainas vakaras. Dangus toks, bet debesų gražus. Ir įdomu, kaip miestas atrodys naktį. Kas čia? Čia tipo už šiukšlės moki. Čia turbūt kiek išmeti kilogramą. Paskaičiuoja to. Nu jo, čia rimtai. Man įdomu, kas tipo vieni išvaizduoja. Tai ką, esam parduotuviai. Štai toks paskyrius makaronų. Radau rice ball. Ir neatsimenu, kaip šitie vadinas. Bet pabandysim. Google Play kardas yra. Čia gaunas euras.
korėtiškų pinigų tai 1440 korėtiškų. Vienas euras. Nu ką, nusipirkom čia visokių aparatų. Tada nusipirkom korndogą. Nežinau, man atrodo jo. Tai bandysim. Žiūrėsim būtų. Jeigu bus šūdas, tai nežinau. Taip, šau. Tiesiog. O čia tai būsina. Geras, ane? Mhm. Nu, bandom su kečupu. Tiesa, jūtų. Kaip skanu. Čia, kada čia turi atsiplėš kažkur. Čia yra rice bowlas su chicken. 1700 kainavo šakių. Tai va, plėšėt. Aplinko apiplėšėt. Gerai, karočia. Va, kaip skanu. Tasting and rating. Korean snacks. Monster pizza. Prašo. If you're reading this, you will be attracted. Nu, karočia, aš jau užsinorėjau. Tai, kad atidaryt. What? Aš galvoju, čia aparatas. Gerai. Aš gau čia kažkoks pizza. What the fuck? Party next door. Somewhere there. Gerai. Keliavom toliau. Aš gau čia aparatas. Jeigu būtų buvo aparatas, būčiau pasidaręs, bet neturiu laiko į ten tiek ilgai. Dėsim tokią bandelę. Tokius va pasiėmėm. Žiūrėsim kaip čia. Nu ir prisivalgiu. Peace. Esu Vax kabinoje. Nu, labiau poliso kabinoje. Už valandos 20 startuosiu. Trasa bus du ratai po 3,75 km. Nu tai bus nelengva. Aišku, bet reiks tik du ratus. Bet du ratai nelengviai. Tai ką, patestavau slidės. Išsirinkau senesnius fišerius. Ir geriau slysta, ir geriau laiko. Nors tepia taip pat, o šitos naujos, tai nekaip, nelabai kažkaip slysta. Ir kažkaip labai keistas jam važiuot. Tai va, tai einu daryt apšilimą. Nu jo, sunkus apšilimas. Taigi sveiki visi, mes va po starto, aš ir Kornelija, aptarinėjom. Susidėjau slidės jau, jau skubu, laukiu pasiruošęs, čia dar nieks neskubu. Tai va, rezultatas toks, kad buvau PM 9. Iš tikrųjų nesu labai patenkintas savo rezultatą. Ne iš tikrųjų, o taip ir yra. Tikrai sunku. Yra labai daug kur padirbėt distancijai ir labai daug kur išmok technikoj. Reikia labai daug ištirmės, tai va. Matai va, netelpa daiktai į kuprinę. Nu, mano tilpa va. Graži stora. Matiau, ir sunkiai seka. Nes koldras atiduoda. Uvasti ją tiesiog numes yra nesprogs. Sprogs. Eisime pavalgyt ir važiuosime į uostą. Turbūt nerodžiu miestelio jum. Tai dabar va, bus proga parodyt. Štai turim balkoniuką tokį turim. Pro balkoną štai toks vaizdas. O Kornelija eina. Štai toks miestelis. Ten namas, kur gyvena. Ir ten daugiau parodysiu.
ten valgyklą, dabar eisim valgyti. Čia va mūsų namas. Čia ar 3, man atrodo, šitas skaitas iš tiesa. Čia ar 5, pagrindinis. Ir didžiausias tenais. Gangnam Village parašyta. Tai va, valgykla čia. Eisim pavalgyt. Skaniai pavalgysim. Tai ką, pavalgėm. Šitaip atrodo valgykla. Didelė. Talpino daug žmonių. Ir ką. Čia ir baigsime kelionę. Mano. Tai va, iškeliaujam. Esam oro uoste jau, priduodam slidės, tašės, viską ir skrendam į Stambulą. Lėktuvas į Vilnių, keliavam namo, dar 3 valandėlės, išgyvensim kažkaip. Slidės ir čia baigėsi mano kelionė. Susitiksime Slovėnijai po savaitės.